Savaitgalį įvyks Lietuvos medžioklinio šaudymo federacijos sezono atidarimo varžybos, kuriuose dalyvaus apie 90 šaulių iš 6 pasaulio mūsų kaimininių šalių, kurios dažniausiai yra atvažiuoja pas mus. Manau, kad labai įdomios varžybos, todėl kad mes sulaukiam didelio skaičiaus dalyvių. Čia turbūt pirmas kartas, kad į sezono atidarimo varžybas atvažiuoja tiek žmonių, tiek šaulių. Nu, tai rodo, kad mūsų darbas, kuris vyksta ištisus metus, jisai nenueina veltui, žmonėms patinka ir žmonės važiuoja ir mes džiaugiamės, kad tiek sulaukiam šaulių Lietuvoje.